Nu tai ką, aleliuja, visas inkilą žiūrovus, sveikinu su Velykom, sulaukus, viską. Kadangi turi dujų, tai va, verdas kiaušinius irgi. Aišku, galėjau ir kamadą voną išsivirti, bet geriau šitam puodė paprastam. Va, verdas. Gerai, čia pamėgau visai, užsitepsiu buterbrodus su sviestu. Papusirčiausi, tokias bus mano Velykas, nieko nedažau. Nes nieko neturi su kom. Nu, galiu svagūnų lūkštų biški, bet jų mažai turiu, tai neapsimok. Prasidėčiau. Va. Tokie varikaliukai. Čia testa kiaušinių mėnesis laiką Lietuvoje pirkti prabuvo. Bet pagal tai, kaip jie... Čia kaip va... Dukra pasakė, kad iš mokyklos parsinešė tokį, kad sužinojo, kad... Aš tai žinau šitą, kad kiaušiniai, jeigu švieži, tai skęsta, jeigu seni, neskęsta ir taip toliau. Tai kiaušiniai pas mane tai mėnesį laiką prabuvę, bet vis dar paskendė, tai nežinau. Tai skaitos kaip švieži, tai... Tai nėra blogai. Va. Kažkaip... Neturiu ką kalbėti visai. Nu tai ką, dar kartą aleliuja visiems. Viską. Einu valgyti. Kiaušų. Išsiviriau čia. Išsiviriau visus 10. Va, dabar 5 pais, turbūt. Su majonezu. Majonezas tai lietuviškas, nes čia vietinė tai negaliu valgyti, nevalgoms. Nežinau, neskanus. Va, tai skanus visiems. Pusryčiaujantiems. Nu ką, tai dar kartą visus aleliuja, žodžiu, tokia čia velykinė diena šiandien, nieko neveikiu, ramybė čia, viską, tai va, tai dar kartą su šventėm, prašot, kad ir trumpų filmukų, tai galėčiau nedėti, nes nieko labai nevyksta, bet prašot, kad bent kažkiek, tai va, bent kažkiek, tai ką, iki rytojus, rytoj vėl išeiginė. Biškai pavargau nuo išeiginių.